Šiuo metu vyksta rinkimai sklandžiai, nusiskundimų jokių neturime. Dabartiniam laikui yra atėję apie 11% rinkėjų. Viskas sklandžiai pavaldas. Ar žmonės turi kažkokį tai papildomą prašymą, gal kas pasus nepaėmė, gal dar kažką? Būna, kad dar rinkėjai neatsineša, bet ta problema įsprendžiama. Seniai gali balsuoti, jeigu yra sąraše. Dėl pildymo būna kažkokių klausimų, tai viskas įsprendžiama, paaiškinama. Ir žmogus tada supranta, kaip jam reikia balsuoti.